Finalinės dvikovos išvakarėse skaudų pralaimėjimą Lietuvos A lygos rungtynėse su Panevėžio ekranu patyrė Kauno futbolininkai, Rygoje žaidė laisvai ir efektingai ir paneigdami visas išankstines prognozes, pelnytai iškovojo pergalę. Naudingiausių finalinių rungtynių žaidėjų buvo pripažintas pirmojo įvarčio autorius Luka Aničičius. Kauniečiai pribloškė šeimininkus staigiomis ir rezultatyviomis atakomis. Jau pirmojo kėlinio viduryje, po kroato Luko Aničičiaus ir Tomo Miklinevičiaus smūgių, Kaunas įgijo 2 įvarčių persvarą. Antrajame kėlinyje Skonto futbolininkai atkakliai ieškojo spragų Kauno gynybinėse įtvirtinimuose. Tačiau Rygos ekipos žaidėjų pastangas vainikavo tik vienas įvartis, kurį po abejotino rungtynių teisėjo sprendimo nuo 11 metrų žymos pelnė tik po pertraukos aikštėje pasirodęs kontrlegionierius iš Gruzijos Vladimiras Dvališvilis. Šeimininkams nepavyko išlyginti rezultato, tad Baltijos futbolo lygos čempionų taurė pelnytai atsidūrė Kauno ekipos kapitono Tomo Kančelskio rankose. Prie taurės galėjo prisiliesti ir aistringai Kauno ekipą Rygoje palaikęs ir galiai iš Lietuvos. Evaldas Galumbauskas, Sport 1 žinios.